Šį vakar žiniuose. Šiauliuose dėl vištų susipykus kaimynams kliuvo ir balandžiams. Nuo šiol mieste draudžiama juos lesinti. Auginantiems vištas bus taikomi limitai. Nors viešųjų darbų paklausa mieste vis didesnė, šiemet juos atlikti galės gerokai mažiau bedarbių. Raseinių rajone ūkininko rankose sprogo remontuojamas prietaisas. Žmogus žuvo. Gerą vakarą, kviečiame antradienio naujienų. Šiauliuose dėl kelių kaimynų rietenų sugriežtintos naminių paukščių laikymo taisyklės. Be kaimynų sutikimo miesto teritorijoje nebebus galima laikyti daugiau nei 10 vištų ar kitų naminių paukščių, o viename mikrorajone nedaugiau 5. Dėl žmonių konflikto kliuvo ir laukiniam paukščiams, mieste uždrausta lesinti balandžius. 3 Šiaulių miesto šeimos dėl 14 laikomų vištų taip susipyko, kad teko įsikišti miesto valdžiai. Administracijos direktoriaus įsakymu apribotas naminių paukščių laikymas visame mieste. O šioje Medelyno seniūnijoje ypač. Be kaimynų sutikimo čia nebus galima laikyti daugiau kaip 5 vištų. Taisyklės teko keisti dėl 3 kaimynų ginčo. Štai Klaipėdos gatvės namo kieme viena šeima turi vištidę. Greta gyvenanti Irena sako, negali apsikęsti kudakavimo ir smarvės. Todėl kreipėsi į savivaldybę, kad šis sutramdytų vištų laikytojus. Pas mus jaučiasi kvapas, vat kas nepatinka. A vištų nežinot kvapą? Vištų kvapas. Smarvė, viskas. Smarvė, ir mes norėjom, kad nelaikytų, arba galų gale tą tvartuką tegu toliau pakelia. Tuo tarpu vištidės įrengtos kaimynams po langais šeimininkai ne tik kalbas nesileidžia. Nekalbu, su jum žmona sakiau ateis. Labą dieną. Mes dėl tų jūsų vištyčių. Medelyno seniūnas, sužinojęs, kad miesto valdžia sprendžia naminių paukščių laikymo problemą, lengviau atsiduso. Nebereikės ko ne kasdien klausytis besiriejančių kaimynų skundų. Jeigu jau tokia yra situacija, kad mes negalim įeiti su komisija, atvažiavę su maisto veterinarinė tarnyba, savivaldybės kitais darbuotojais, tai yra galų gale policija, kuri gali priimti atitinkamus sprendimus ir įeiti be leidimo. Ir ką darys policija, atims vištas? Administracinės baudas. Tik tai administraciniam baudomu ir man atrodo, kad turėtumėm tą problemą išspręsti, netolimoje ateityje. Tuo tarpu kaimynų vištidės neapsikenčianti Irena mano kitaip. Esą vištas laikantis kaimynai nesukalbami ir elgsis kaip anksčiau. Jin tas vištas susikiša į maišus, išveža. Aš galėčiau net pasakyti, kur jin išveža, nes kaimynai pasakė, kur jin atveža. Ten, kur nuveža, ten kaimynai jau pasakė, kur nuveža tas vištas. Neturi reikšmės. Nu, išveža, o paskui tik išvažiavo patikrinimo, jin paprasčiausiai. Parvežė tas vištas, mes viską matom. Taigi vargu ar miesto valdžios noras įvesti tvarką sutaikys kaimynus. Sodų bendrijoms įsakymas, kiek vištų galima laikyti, negalioja. Jeigu bendrija sutars, vištų ar žasų bus galima laikyti nors ir pulką. Kaimyno sutikimo dėl naminių paukščių laikymo mieste nereikės, jeigu namas stovi didesnėme nei 20 arų sklype. Tačiau su balandžiais paprasčiau. Šiaulių valdžiai užtenka galių drausti juos lesinti. Gyventojai neprisižiūri balkonų arba specialiai dar balandžius lesina ir laiko. Piktina gyventojus ir kai lesina balandžius, žvirblius skveruose, parkuose, alėjose, bulvaruose, kur yra žmonių susibūrimas. Taigi irgi buvo parašyta, kad draudžiama tai daryti. Už balandžių ar kitų laukinių paukščių lesinimą vasarą ir žiemą nelesyklose gresia įspėjimas arba bauda iki 200 litų. Įmonės ir įstaigos Šiauliuose gana aktyviai teikia paraiškas dėl bedarbių galinčių atlikti viešuosius darbus. Kandidatų būti įdarbintais taip pat apstu, tačiau dėl ženkliai sumažinto valstybės finansavimo per šiuos metus mūsų mieste į viešuosius darbus bus priimta beveik 150 žmonių mažiau nei pernai. Šiais metais galimybę dirbti viešuosius darbus turės gerokai mažiau bedarbių šiauliečių nei pernai. Tokių darbų finansavimui valstybė skyrė mažiau lėšų dėl to, kad nedarbo vidurkis Šiauliuose mažesnis nei visoje Lietuvoje. Šiemet iš valstybės biudžeto gauta apie 300 tūkstančių litų, pernai netoli 500 000. Bėda ta, kad šiemet ministerija yra skyrusi šiek tiek mažiau pinigėlių ir planuoja nusiųsti mažiau asmenų į viešuosius darbus lyginant su praeitais metais. Jeigu praeitais metais buvo
nusiųsta Šiaulių mieste 385 asmenys, tai 2014 metais planuojama nusiųsti tik tai 241 asmenį. Pastaruoju metu ne tik mūsų šalyje, bet ir visoje Europoje ypatingai daug dėmesio skiriama jaunimo nedarbo problemos sprendimui. Vykdomos įvairios programos, tad ir Šiauliuose įdarbinant asmenis viešiems darbams, išskirtinis dėmesys bus skiriamas profesijos neturinčiam jaunimui. Didelis dėmesys yra skiriamas šiais metais jaunimui nekvalifikuotam iki 29 metų. Iš to skaičiaus, ką minėjau, planuojama įdarbinti netgi 26 asmenis. Viešuosius darbus dirbančio asmens 40% atlyginimo padengiama iš gautų valstybės biudžeto lėšų, 60% darbo biržos finansavimas. Asmenys viešuosius darbus gali dirbti iki 4 mėnesių, dažniausiai tai aplinkos tvarkymo ar archyvo darbai. Aušra Plonytė, Žilvinas Krebė, Šiaulių televizijos žinios. Jau po mėnesio Šiaulių universitetas turės naują pilnateisę valdžią. Aukštoji mokykla pradeda naujos tarybos narių rinkimus. Jie truks visą šį mėnesį, o 11 naujų tarybos narių paaiškės kovo pabaigoje. Šiaulių universitete artėja permainos. Prasidėjo universiteto tarybos narių rinkimai, vyksantys iki vasario 28 dienos. Iš viso bus išrinkta 11 naujų tarybos narių. Vieną universiteto studentą skiria universiteto studentų atstovybė. Kitus 5 iš universiteto mokslo ir pedagoginio personalo renka skiria ir atšaukia universitete pagrindinės pareigas einantys akademinės bendruomenės nariai. Likusieji 5 tarybos nariai, nepriklausantys universiteto personalui ir studentams, atrenkami, renkami, skiriami ir atšaukiami šio reglamento nustatyta tvarka, iš jų vienas narys universiteto studentų atstovybės nustatyta tvarka. Kandidatai į Šiaulių universiteto tarybą savo kandidatūras gali įsikelti patys arba juos gali iškelti organizacijos. Kandidatu gali būti tik nepriekaištingos reputacijos asmuo, atitinkantis mokslo ir studijų įstatyme ir reglamente nustatytus reikalavimus. Kandidatai į Šiaulių universiteto tarybą bus registruojami rektorate iki vasario pabaigos. Nauji tarybos nariai paaiškės kovo 24 dieną visuotinės akademinės bendruomenės narių konferencijos metu, tačiau iki jos likus nemažiau kaip 3 darbo dienoms, rinkimų komisija interneto svetainėje paskelbs preliminarų kandidatų į Šiaulių universiteto tarybą sąrašą. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Radviliškyje jau 10 kartą surengta tradicinė tautodailininkų paroda. Šiemet joje savo darbus pristatė daugiau nei 100 autorių. Patys įvairiausi rankų darbo gaminiai sulaukė didelio lankytojų susidomėjimo, o patys geriausi atrinkti į jau kitą mėnesį vyksančią Šiaulių apskrities tautodailininkų parodą. Lietuva, prieš tave tariu, prieš akis sumirga raštų raštų. Ir pilna padangė viturių, ir linų žydėjimas be krašto. Šiomis Bernardo Brazdžionio eilėmis apie tėvynę Radviliškio miesto kultūros centre atidaryta jau 10-oji rajono tautodailininkų darbų paroda skirta valstybės dienos atkūrimui. Liaudiškos muzikos melodijų fone susirinkusieji galėjo pasižvalgyti ir įsigyti tautodailininkų rankomis sukurtų gaminių, ne tik gražių ir galinčių papuošti namus, bet ir praktiškų, tinkamų naudoti kasdien. Šiemet išmokau daryti švilpukus, žiesi, tai... Taip pat pristačiau ir švilpukus, 4 iš jų, asoti bei daug arbatinių su dviguba paskirtim, tai dekoratyvinė ir naudojama tokia. Yra mano siuvinėti darbai, nes iš tikrųjų visą tą laiką tiesiog domėjau siuvinėjimu ir šiandien dienai yra pristatyta štai skarelė, kuri yra siuvinėta ir keletas kepurėlių. Tiesiog norėjau šiemet į parodą atnešti moterų galvos apdangalus. Tikrai yra tokių žmonių, kurie įsigyja, kurie nešioja ir tiek skarelės, tiek kepurėlės, ypač kepurėlės dabar yra labai madingos ir jaunimo tarpė, ir suaugę žmonės nešioja, ir net vyrai yra užsisakę. Austi rankšluoščiai, odos dirbiniai, mezginiai bei karpiniai, megzti bei velti rūbai, keramika, iš medžio drožto kaukės, puodinės ir vazos. Iš viso netoli 1000 darbų, kuriuos pristatė daugiau nei 100 autorių iš viso rajono. Vien Radviliškio rajono etninės kultūros ir amatų centro atstovai atvežė per 400 rankdarbių. Į tautodailininkų parodą Radviliškį atvežėm per 210 darbų, kuriuose dalyvauja tiek vaikai, tiek suaugę.
pagyvenusios moteris, vyrai ir panašiai. Mezgam, siūnam, audžiam, siuvinėjam, veliam, iš keramikos gaminam. Iš ties džiugu, jog dalis darbų yra patekę iš Šiaulių tautodailės parodą apskrities. Aplankiusieji ekspoziciją ir įsigiję norimą darbą buvo kviečiami iškilmingą minėjimą. Čia iš ekrano skambėjo prezidentės sveikinimas, įkvepiančią kalbą sakė ir rajono meras. Šiandien dažnai kalbame apie Lietuvos ateitį ir praeitį. Semiamės patirties ir ieškome krypties, kurią reikėtų eiti toliau. Bet ar susimastome, ką esame nuveikę kiekvienas, kad Lietuvai būtų geriau? Vien už mūsų vėliavą reikėtų aukotis, nes vien mūsų patriotiškumas turi būti išsaugotas jaunimo perspektyva. Iš visų parodoje demonstruotų kūrinių buvo atrinkta 60 autorių 200 darbų, kurie kovo mėnesį bus atgabenti į Šiaulius ir eksponuojami Šiaulių krašto tautodailininkų parodoje. Šventinę programą susirinkusiems taip pat dovanojo Radviliškio miesto meno mėgėjų kolektyvai, skambėjo dainos, ant parketo sukosi jaunieji ir vyresni šokėjai. Aušra Plonytė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Truputis atgarsių iš Švento Valentino dienos. Šiaulių universiteto dailės galerijoje atidaryta įsimylėjėlių šventei skirta mūsų miesto menininkų bendra paroda. Ekspozicijoje Edeno sodai įvairia technika atlikti daugiau nei 20 autorių darbai, kuriuose simboliai meilės tema. Naujausioje parodoje Šiaulių universiteto dailės galerijoje miesto menininkų vizijos, kaip atrodo Edeno sodai. Švento Valentino dienai skirtoje ekspozicijoje daugiau nei 20 žinomų Šiaulių dailininkų pristato kūrybinės laboratorijos rezultatus. Darbus, kuriuose kiekvienas savaip interpretuoja meilės ir rojaus temą. Pasak kuratorių, tokia eksperimentinė paroda, kuriai miesto menininkai kuria tą pačią temą, jau tampa tradicija, mat organizuojama nebe pirmą kartą. Šįsyk ekspozicijai pateikti pačia įvairiausia technika atlikti kūriniai – tapyba, piešiniai, skulptūra, objektai, grafika ir kiti. Edenas – Biblijoje aprašyta vieta, kurioje Dievas apgyvendino pirmuosius žmones – Adomą bei Ievą. Vaizduojamas kaip sodas, kuriame teka upės, auga gyvybės, gėrio ir blogio pažinimo medžiai. Edenas apibrėžtas pradžios knygoje Senajame testamente kaip sodas plytintis į rytus nuo Izraelio, toje vietoje, kurią užlieja upė, įsišakojusi į 4 upes – Pisoną, Tigrą, Eufratą ir Gehoną. Nuo ankstyvosios krikščionybės laikų Edenas pradėtas tapatinti su rojumi. Jo vizijos Šiaulių menininkų akimis Šiaulių universiteto dailės galerijoje eksponuojamos iki vasario 27 dienos. Viktorija Grušaitė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Tiek šiandien žiniose, o dabar metas kriminalinių įvykių apžvalgai. Po jos sužinosite, kokius orus rytoj prognozuoja sinoptikai. Kitos Šiaulių televizijos žinių tarnybos parengtos naujienos rytoj įprastu laiku. O dabar jau atsisveikiname. Gražaus vakaro ir ramios nakties. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Vasario 17 dienos popietė Raseinių rajone Daugėliškių kaime gyvenamo namo kieme esančiose dirbtuvėse sprogus kol kas nenustatytam daiktui žuvo 66 metų ūkininkas. Mirtinai sužalota vyra dirbtuvėse rado žmona, atbėgusi pažiūrėti, kas nutiko, kai išgirdo sprogimo garsą. Atvykę medikai žmogui nieko nebegalėjo padėti. Sprogimo sudraskytas metalo gabalas buvo perveręs žmogų. Policijos pareigūnai pradėjo tyrimą, sako, kad greičiausiai sprogo įtaisas, kurį ūkininkas rekonstravo. Metalinio įtaiso liekanos buvo rastos suspaustos varstotų. Ką rekonstravo ar remontavo ūkininkas, artimieji nežino. Policija spėja, kad remonto darbams galėjo būti naudojamos kokios nors sprogios medžiagos, bet į tą klausimą atsakys ekspertai. Jokių sprogmenų įvykio vietoje nerasta. Ūkininkas buvo žinomas kaip auksarankis meistras, mėgstantis patobulinti įvairius prietaisus remontuoti techniką.
Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato ekonominių nusikaltimų tyrimo skyriaus pareigūnai vasario 14-ąją dirbo Raseinių rajone. Kelyje Vilnius Kaunas Klaipėda jie sustabdė automobilį Audi 100 vairuojama 30-mečio Telšių rajono gyventojo. Iš pirmo žvilgsnio automobilyje nieko draudžiamo vairuotojas nevežė. Tačiau detali mašinos apžiūra atskleidė net dvi slėptuvės su kontrabandinėmis cigaretėmis. Viena slėptuvė buvo įrengta po variklio gaubtu, kita už galinės sėdynės atlošo, prie kuro bako ir bagažinėje. Slaptavietės talpino 3,5 tūkstančio pakelių cigarečių su Baltarusijos banderolėmis. Bendra jų muitinė vertė apie 27 tūkstančius litų. Dėl akcizais apmokestinamų prekių gabenimo pažeidžiant nustatytą tvarką pradėta administracinė byla. Administracinių teisės pažeidimų kodeksas numato baudą nuo 10 tūkstančių iki 20 tūkstančių litų su šių prekių konfiskavimu ir gabenimo priemonės, kuria šios prekės buvo neteisėtai gabenimas konfiskavimu arba be jos konfiskavimo. Šiais metais Šiaulių apskrities policija iš nelegalios apyvartos iš viso paėmė apie 17 tūkstančių pakelių kontrabandinių rūkalų. Paryčiais apie 16:00 bendrajame pagalbos centre gautas pranešimas, kad Kelmės mieste Dariaus ir Girėno gatvėje dega medinis namas. Kai atvyko ugniagesiai, namas jau buvo beveik sudegęs. Name niekas negyveno, tačiau manoma, kad gaisras kilo nuo netvarkingos elektros instaliacijos. Greičiausiai sugedo viduje buvusi įranga ar įjungtas prietaisas. Padegimo versija ugniagesiai atmeta, nes į namą nebuvo įsilaužta. Dėl naktį siautėjusio vėjo ugniagesiams teko nuo liepsnų saugoti greta degančio namo stovinčius pastatus. Naujų gaisrų pavyko išvengti, tačiau užsidegęs pastatas sudegė visiškai. Žmonės nenukentėjo. Rytojaus orai keisis taip dažnai, kad vargu ar spėsime prisitaikyti. Bus tai pavasariškai šilta, tai norėsis įsisupti į šiltesnį šaliką, tai prireiks skėčio. Šiąnakt turėtų pašalti iki 7 laipsnių, trečiadienį iki vidudienio termometro stulpelis dar gali laikytis ties 5 padala žemiau nulio. Įdienojus oras pradės sparčiai šilti ir temperatūra pakils iki +3. Bus apniukę debesuota, galimas tiek lietus, tiek šlapdriba, tiek lijundra. Vėjas kintančių. Šios krypties nepastovaus stiprumo. Vakare temperatūra vėl staiga kris žemyn.